Panevėžio Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekoje vyko japoniškos kultūros pristatymas. Renginys surengtas bibliotekos atviros jaunimo erdvės jaunuolių anime klubos smalsumo ir atkaklumo dėka. Renginyje lankėsi pats Japonijos ambasadorius Lietuvoje.今回はこういうこの図書館に来て、日本のカルチャーの基礎であるの、前と座禅というのをやるのと、あと大使館の文化カルチャーの人たちによって文化イベントをやるに来るのが一つのメインで、あとは市長にご挨拶して、この市が行っている様々なイニシアティブについて学びに来ました。いや、本当にリトアニアの若い方々は リトアニアの文化、日本の文化に本当に興味を持たれてるんで、本当に嬉しいですね。もっと日本の人たちも自分たちの日本の文化に興味を持つべきであるというふうにこちらに来て思うようになりました。 Taip pat bibliotekoje vyko kimono pristatymas bei kaligrafijos dirbtuvės. Dalyviai įgyjo autentiškų žinių apie japonišką kaligrafijos techniką. Anot anime klubo vadovo Jokūbo Laurikėno idėja pasikviesti Japonijos ambasadorių ir daugiau sužinoti apie kultūrą kilo atviros jaunimo grupės vadoviai. Kažkada kaip ir lankėsi senais laikais, tai mūsų erdvės vadovė man kaip ir tokia ne tik atminti, gal kaip labiau užduotį iškėlė, kad būtų faina pasikviesti. Na ir kaip ir sutikau. Pats klubas keletą kartų, galim sakyti, kai atgimė, bet dabartinis gal gyvuoja 1,5 metų, daugiau negu metus. Veikla kaip ir apjungia tokius vienišius, kurie mėgsta anime. Bet, sakykime, tokia socializacija vyksta, kadangi anime yra gan sunku kartais perprasti, tai turim tokią kaip pradžią apie kultūrą pačią, kažkokių įdomesnių dalykų, tam tikras temas, o tada jau būna laisvas laikas, tai ar anime žiūrėti, ar žaisti anime pagrindų žaidimus, ar stalo žaidimus, turim mangą lentyną, kur turi mangos. Įvairiai labai, kas komu siema, diskusijas apie tą pačią anime, dalinimasis, patarimais, ką žiūrėti. Anime tai Japonijoje atsiradęs ir visame pasaulyje išpopuliarėjęs animacijos stilius, pasižymintis spalvinga grafika, gyvybingais veikėjais ir fantastinėmis temomis.